O žemė plokščia, ko tu nori iš manęs? Sveiki, čia Mantas ir jūs žiūrite filmą Aš žvaigždė. Apie mano. Mano tavo, mano tavo, kas gaunasi? Mūsų. Tai yra bomba. Tai yra geriausia, kas nutiko lietuviškoje scenoje per tuos 30 metų. Šita minė, ji laukia tavęs. Jis viena ryškiausių Lietuvos žvaigždžių. Sonko! Jis man moka pinigus už tai, kad nukelinėčiau daiktus, kurių jis nepasiekia. Vis tiek moka daugiau negu NBA. Mantas, kadaise jis man visai patiko. Jis buvo talentingas, jaunuolis. Tikra žvaigždė. Kas čia žvaigždė? Bet pasakysiu atvirai, pusę pasaulio apkeliavau, bet tokio turo šitas kaimas dar nebus matęs. Pirmasis 100 įsigijęs bilietus į mano arenų turą gaus po 4 kambarių butą Palangoje. Kinuose nuo vasario 2. Ir dar vienas dalykas, pirmasis 1000 įsigiję bilietus gaus po meškos iškamšą aprengtą Nijolės kailiais.